Lietuvos stačiatikiai yra viena iš 9 tradicinių religinių bendruomenių Lietuvoje. Ortodoksai stačiatikiais save laiko maždaug 4% 145 tūkstančiai Lietuvos gyventojų. Didžioji dauguma slavų tautybės, tačiau taip pat yra ir kartvelų, graikų, lietuvių. Iš viso Lietuvoje yra 57 parapijos ir daugiau nei 60 dvasininkų, 2 vienuolynai vyrų ir moterų. Lietuvos stačiatikių bažnyčia turi metropolijos titulą nuo 1935-ųjų, priklauso Maskvos ir visos Rusios patriarchatui. Aš turbūt buvau ne iš labai tikinčios šeimos, tokios vidutinės statistinės, kuri sovietmečiu nors ir krikštėjo vaikus, bet ir dalyvavo realiuose sovietinio režimo, taip sakant, nebuvo kažkokie tai rezistentai, nors ir vyresniai kartoj būta pas mus tremtinių, bet tokie buvo, kaip sakyti, žmonės, kurie tikėjo, bet nelabai praktikavo. Ir žlugus Sovietų Sąjungai irgi mes kartais į bažnyčią nueidavom, kartais švesdavom kažkokias šventes, bet labai gilaus tikėjimo mano šeimoje nebuvo. Ir su to turbūt susiję tai, kad mano vaikystėje tas klausimas, ypač konfesijos, krikščionių konfesijos klausimas buvo pakankamai toks chaotiškas. Mano tėvas buvo Romos apeigų katalikas, o mano mama buvo stačiatikė arba ortodoksė. Ir ji ukrainiečių tautybės, tėvas lietuvis. Na ir tuo metu, kai aš gimėjau 91 metais, kaip tik buvo Ukrainos graikų apeigų katalikų unitų bažnyčios atgimimas. Ir mama nusprendė mane pakrikštyti unitų bažnyčiai. O mūsų šeimoje toksai buvo šiek tiek toks sąmyšis tų atžvilgių, kad kartais mes vaikščiodavom į unitų pamaldas, kartais ortodoksų, kartais Romos apeigų katalikų. Ir vaikas būdamas visai nesupratau, koks tarp to yra skirtumas. Ir nepaisant to, kad buvo unitas, tikybos mokytoja nuvedė pirmos komunijos katalikų bažnyčiai. Na, bet čia tokia istorija. O po to paauglystėje prasidėjo toksai maišto laikas ir norėjau iš viso niekur neiti jokią bažnyčią ir visą tai atmečiau ir pradėjau savo asmeniškai įsiprasminti. Ir kadangi buvau linkęs tokius ieškojimus, tai pasirinkau iš pradžių filosofijos studijas ir filosofijos studijų metais iš naujo savo atradau krikščionybę. Pirmiausia, tą gilų bažnyčios tėvų palikimą, pradėjau domėtis jau tais skirtumais tarp konfesijų, pradėjau domėtis krikščionių bendruomenėmis. Na ir tada, kadangi mane asmeniškai labai sudomino graikiškieji bažnyčios tėvai, pradėjau domėtis ortodoksų bažnyčia ir kaip tik va šito šventoviai, šventosios dvasios šventoviai, aš vieną dieną atėjau, sėdėjau, laukiau kunigo, nes buvo parašytas skelbimas, kad galima pasikalbėti su kunigu. Ir po valandą laiko pralaukiau, kad būtinai pasikalbėčiau su kunigu ir susipažinau su vienu iš vienuolių vienuolyną. Ir taip pradėjau pats su juo bendrauti apie ortodoksų bažnyčią ir labai greitai paprašiau, kad būčiau prijungtas. O gyvą pavyzdį ortodoksų tikėjimo šeimoje turėjau iš močiutės, kuri Ukrainoje gyvena ir buvo labai pamaldi. Ir jinai dar sovietmečiu 80-aisiais metais atsivertė ir va, iki mirties tai daugybę metų, ne vieną dešimtmetį labai aktyviai praktikavo tikėjimą ir daugybę dalykų parodė, išmokė, daugybę dalykų perdavė. Krikščionių bažnyčia išlaikė vienybę iki 1054 metų. Nepaisant vidinės įvairovės skirtingų kultūrinių tradicijų, deja, labiau politiniai nei religiniai veiksniai lėmė, kad išsiskyrė vakarų krikščionybės, jos išpažinėjai pradėti vadinti katalikais ir rytų krikščionybės keliai. Atsirado liturginių ir pasaulėžiūros skirtumų, išsiskyrė priklausomybės klausimas. Lietuvos kelias į krikščioniškąją pasaulį nuo pagonybės laikų buvo balansavimas tarp stačiatikybės ir katalikybės. Vaišvilkas Mindaugo sūnus buvo pirmasis žinomas Lietuvos istorijoje stačiatikybę priėmęs kunigaikštis. Minima ir Mindaugo sesuo stačiatikė vienuolė. Ne viena didžiųjų kunigaikščių žmona buvusi stačiatikė.
stačiatikiai minimi Lietuvoje nuo seniausių laikų ir netgi Mindaugo sūnus Vaišelga tapo stačiatikių vienuoliu. Na, o jeigu kalbėti apie Vilniaus istoriją, tai irgi ankstyviausia Vilniaus istorija irgi yra susijusi su stačiatikiais, dėl to, kad jau sakoma, kad Gedimino sesuo buvo su stačiatikių vienuolė. Kur tas vienuolynas buvęs, nelabai aišku, tačiau aišku, kad jau iki krikščioniškais laikais stačiatikiai gyveno ir Lietuvoje, ir Vilniuje. Na ir dar iki Lietuvos krikšto netgi ir stačiatikiai buvo ir Didžiojo kunigaikščio apsuptyje, artimiausioje aplinkoje. Dvi Lietuvos Didžiojo kunigaikščio Algirdo žmonos buvo stačiatikės. Ir žinoma, kad ir stačiatikių vienuoliai tuo metu gyveno Vilniuje. O štai valdant kunigaikščiui Algirdui buvo nužudyti trys tikėjimo kankiniai – Antanas, Eustachijus ir Jonas. Šie didžiojo kunigaikščio dvariškiai slapta priėmė stačiatikybę ir sekė rytų krikščionių papročiais. Pagonis pastebėjo juos pasninkaujant, auginant ilgus plaukus ir barzdas, nukankino juos ir pakorė ant ąžuolo, augusio dabartinės švenčiausiosios trejybės cerkvės vietoje. Šie trys Vilniaus kankiniai buvo nukankinti 14 amžiuje prie kunigaikščio Algirdo ir jie yra ne tik Lietuvos, bet ir aplinkinių šalių ortodoksų labai gerbiami tokie tikėjimo liudytojai. Nes ką reiškia graikiškas žodis martyros, tai kankinys, jis pirminė jo reikšmė yra liudytojas, kad asmo, kuris neatsižada savo tikėjimą, kuris miršta būdamas krikščionių, nužudomas už tai, kad jis yra krikščionis ir savo mirtimi paliudyja savo tikėjimą. Ir šie kankiniai jau tada 14 amžiai labai daug ką įkvėpė tikėti, sekti Kristumi ir netgi vat, pirmi du nukankintieji Antanas ir Jonas, jie įkvėpė trečiąjį kankinį Eustachijų, kuris nukankintas vėliau, išpažinti tą krikščionišką tikėjimą. Ir jų kūnai, kaip tikio ortodoksai, yra neįrantis, nedūlantis ir jau nuo 14 amžiaus yra išlikę tokie, kokius juos iškasė po jų bausmės, po jų nužudimo. Ir daugybė žmonių ir ne, juos kreipėsi užtarimo kaip tokius globėjus ir galima sakyti, kad jų šventės, kurios švenčiamas balandžio ir liepos mėnesį, yra vienos irgi tokių pagrindinių iškilmių Lietuvoje, Lietuvos ortodoksam. O pats vienuolynas, šventosios dvasios vienuolynas, kur yra laikomi tie palaikai, tai galima sakyti, yra toksai dvasinis centras. Po Liublino unijos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovai vėl ėmė siekti bažnytinės unijos. Įvairiais apribojimais, draudimais stengtasi stačiatikius atversti į katalikybę. Ši idėja pasklido ne tik tarp katalikų, bet ir tarp nedidelės dalies stačiatikių. Juo labiau, kad 16 amžiuje stačiatikių padėtis buvo labai sudėtinga. Priešindamosios unijai aktyviai veikė stačiatikių brolijos, žinomiausia Šventosios dvasios brolyje. Visos Vilniaus cerkvės ir švenčiausiosios trejybės vienuolynas priklausė unitams, todėl stačiatikiai 1597-aisiais pastatė Šventosios dvasios cerkvę, kurioje vėliau įsikūrė ir vienuolynas. Kada buvo sudaryta Bresto unija, tai dalis stačiatikių vis dėlto nesutiko pereiti tą unijinę bažnyčią ir pripažinti Romos popiežių ir visas katalikiškas dogmas. Ir tada Šventosios dvasios brolijai priklausė tie stačiatikiai. Jie persikėlė iš švenčiausios trejybės bažnyčios prieigų į šią vietą ir čia pasistatė iš pradžių medinę bažnyčią, paskui ir šitą mūrinę, kurioje mes dabar esame. 1633 metais Lietuvos didysis kunigaikštis Lenkijos karalius Vladislavas IV Vaza pasirašo privilegiją leidžiančią čia statyti mūrinę stačiatikių bažnyčią. Na ir ta bažnyčia, cerkvė išties buvo labai panaši katalikų bažnyčia, nes buvo baroko formų ir atitiko tą Ildžiazų bažnyčios planą. Taigi tai nebuvo labai tipiška stačiatikių bažnyčioms.
Ir tą lotyniško kryžiaus formą šitoje bažnyčioje mes galime atsekti ir dabar. Stačiatikių vienuolynas gyvuoja jau daugiau nei 400 metų. Kadangi šioje miesto dalyje nuo seno gyveno daug stačiatikių, brolyje nesunkiai įsigijo kelis mūrinius namus, davusius pradžią kolegijai ir vyrų vienuolynui, kuris užsiėmė švietėjišką veiklą, labdarą, knygų leidybą. Kada šventosios dvasios brolyjai priklausė žmonės persikėlė čia iš tai vietoje, čia sukūrė vienuolyną ir buvo parašyta pirmoji vienuolyno regula. Šis vienuolynas tapo labai svarbiu dėl to, kad jam pavaldus buvo ir kiti stačiatikių vienuolynai buvo LDK teritorijoje. Na ir prie šito vienuolyno veikė ir spaustuvė, ir taip pat veikė mokykla, kuri buvo vadinama kolegija. Buvo dėstomos įvairios kalbos, taip pat ir lotynų, graikų kalbos, didaktika ir retorika, taigi na, čia buvo toksai ir mokslo centras. Ir kitas vienuolyno vyresnysis, Metelius Motrickis, čia parengė ir pirmąją slavų kalbos gramatiką. Jis taip pat ir parašė tokį laišką, skundą apie stačiatikių sunkią padėtį, kad daugelis bažnyčių buvo perimta unitų ir stačiatikiai jautėsi spaudžiami tuo metu. Na ir pats Metelius Motrickis, labai sukrėstas unitų kunigo Juozapato Kuncevičiaus nužudimu, vyskupo Juozapato Kuncevičiaus nužudimu, jisai paskui ir pats pereina į unitų tikėjimą. Taigi, iš tikro, tuo metu Lietuvoje daugelis didikų šeimų vis keitė savo religinės pažiūras, buvę stačiatikiai, nuvažiavę į Vakarų Europą, tapdavo liuteronais, grįžę į LDK, tapdavo katalikais. Ir tikrai stačiatikių bendruomenė tuo metu buvo gana sunkus laikas. Ir vienu metu tik tai viena šita cerkvė ir ta priklausė stačiatikiams. Taigi buvo stačiatikių katedra, buvo jų dvasinis centras. Šventosios dvasios vienuolynas išugdė Lietuvai žymių stačiatikių inteligentų. Galima paminėti Melicijus Motrickį, archimandritą Petrą Mogylą, 1646 metais Kijeve išleidusi stačiatikių maldyną. Vienuolynas išlaikė Vievio spaustuvę, vien Mogylos vadovavimo laikais išleidusią 15 pavadinimų knygų. Stačiatikių vienuolyną sudaro du vyrų ir moterų vienuolynų korpusai. Senovėje stačiatikių vienuolyno komplekso plotas buvo didesnis negu dabar. Kadaise abu vienuolynai buvo atskirti tvora. Moterų stačiatikių vienuolynas įsikūrė 15-16 amžiaus sandūroje. Pasak legendos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didžiajai kunigaikštieniai Aleksandro Jogailaičio žmonai Elenai 1495 metais atvykus iš Maskvos į Vilnių ir jai padedant. Apie ankstesnius stačiatikių vienuolynus Vilniuje žinių nėra. Yra tokios legendos, kad moterų stačiatikių vienuolynas galėjo stovėti dar 15-16 amžių sandūroje. Dėl to, kad Lietuvos didžiojo kunigaikščio Aleksandro žmona Elena tuo metu buvo stačiatikė, buvo Maskvos caro Ivano III duktė ir tekėdama už Aleksandro, jinai pasižaidėjo, kad jinai neatsižadės savo tikėjimo ir savo pažadą ištesėjo. Ir ko gero, kad ji galėjo ir kurti čia buvusi vienuolyną ir jį remti. Šventosios dvasios titulo cerkvė galutinai baigta statyti 1638 metais. Ji architektūrinė raiška labai panaši katalikišką bažnyčią, beveik idealiai atitinkanti barokinę jėzuitų šventojo Kazimiero bažnyčią. 1749 cerkvė degė. Vėliau ją rekonstravo žymus Vilniaus baroko architektas Jonas Kristupas Glaubisas, kuris ir suteikė jai išskirtinių savybių. Tos kultūros Vilniuje labai plakėsi, maišėsi ir tarkim seniausioje freskoje, kuri yra Vilniaus katedros požemiuose, mes galime matyti ir katalikiškų, ir stačiatikiškų bruožų. Taigi ir katalikų bažnyčioje galime matyti stačiatikių tradicijų įtakos, bet taip pat ir stačiatikių cerkvėje, ypač šitoje, mes galime matyti daug to katalikiško kultūrinio
paveldo įtakos. Ir po didžiųjų gaisrų 18 amžyje šią cerkvę, kaip ir daugelį katalikų bažnyčių, atstatinėjo liuteronas iš Silezijos atvykęs Jonas Kristupas Glaubicas. Ir jis čia sukūrė tą dabar matomą ikonostasą, kuris tikrai labai primena katalikišką altorių. Ir jame galime matyti netgi ir skulptūras, ir kryžius, ir skulptūros labai jau primena katalikiškų altorių puošybą. Na, taip pat ikonostase matome ne ikonas, o paveikslus. Ir jie buvo sukurti dailininko Trutnevo ir jo mokinių. Tai irgi nėra būdinga stačiatikų cerkvėms, nes paprastai stačiatikų cerkvėse yra ikonos. Rusų tapytojas Vilniaus piešimo mokyklos įkūrėjas Ivanas Trutnevas sukūrė 12 ikonostaso paveikslų Šventosios dvasios cerkvėj. Ortodoksų stačiatikių cerkvėje liturgijoje labai svarbi ir giedojimo tradicija. Избави мя, Богородительницы, слияния страсти, яко без страсти я вино нагорошчая. Ortodoksų bažnyčioje viskas gėdama akapela, nenaudojami muzikos instrumentai niekada. Sakykime, jeigu katalikų bažnyčioje viduramžiais, tai išpopuliarėjo vargonai, dabar tai ir gitaros, ir kiti muzikos instrumentai naudojami, tai ortodoksų bažnyčioje gėdama viskas balsu, chorai gėda be jokio instrumentinio pritarimo. Ir sakralinė muzika turi tikrai gilią tradiciją, simboliką, yra... Žodžiu, visa ta himnografinė tradicija egzistuoja ir iš tikro himnografinė tradicija irgi galima būtų lyginti su ikonografinė tradicija, nes ikonografinė tradicija taip pat tokia yra maldinga, gili ir turinti daug simbolizmo išpuoselėta. Ir ikonos, jos yra va, tie šventieji atvaizdai naudojami dievogarboje. Ortodoksų bažnyčiai paprastai apie ikoną sakoma, kad žmonės gerbdami ikoną, tai gerbia ne tą medį, ne dažus, o gerbia tai, kas pavaizduota ant jos. Ir yra tokia formulė, kad garbė teikiama atvaizdui pasiekia provaizdį. Kad jeigu teikiama garbė yra Kristaus atvaizdui, tai pagerbiamas yra provaizdis, tai yra pats Kristus. Ir ikonų tapimas tai visą laiką būdavo gili dvasinė praktika ir dabar irgi yra profesionalus ikonografai, ikonografijos mokyklos. Ir paprastai jau tokie dvasingi profesionalūs ikonografai prieš tapydami ikoną, jie ir pasninkauja, ir meldžiasi, ir tapydami meldžiasi. Senovėje vienuolynuose buvo tokia tradicija, kad kol ikonografas ikoną tapydavo, kitas šalia stovėdavo ir skaitydavo maldas arba gėdodavo, taip įkvėpdamas ir nedvasiškai žmogų. Ir ta tradicija ikonos tapimo taip pat ji ta ir vizualinė šiek tiek kitokia raiška turi negu įprastas menas, nes ikonose dažniausiai mes matome simbolinius atvaizdus, tai yra, jie nėra realistiški, jie nėra fotografiški, tai nėra portretai. Pirmojo pasaulinio karo metais vienuolyno archimandritas Tichonas išvežė šventąsias trijų kankinių relikvijas į Maskvą. Čia jos išbuvo iki 1946-ųjų, kai Stalinas specialiu potvarkiu leido grąžinti palaikus į Vilnių. 1997 metais relikvijorius iš kriptos perkeltas po mediniu baldakimu priešais ikonostasą ir tai tapo ypatingu traukos objektu. Tarybiniais metais Šventosios dvasios vienuolynas buvo veikiantis ir labai svarbus dvasingumo centras. Vienuoliai jie ilgą laiką buvo irgi tokie, galima sakyti, tikėjimo išpažinėjai, kurie pakeitė kankinius. Iš pradžių pirmais amžiais daugybė žmonių buvo žudoma už tikėjimą ir jie taip liudijo savo tikėjimą. O po to maždaug 4 amžiai bažnyčioje kūrėsi vienuolynai. Ir vienuoliai jie atsižadėdami turto, atsižadėdami to žemiško pasaulio gyvenimo, tai jie tokią savo dvasinę tvirtybę taip pat liudijo krikščionišką tikėjimą, galima sakyti, taip pat savotišką dvasinę kankinystę prisimdami. Ir dėl to visais laikais ortodoksai telgėsi apie vienuolynus, sėmėsi iš jų dvasingumo ir vienuolynuose paprastai gerokai ilgesnės pamaldos negu paprastose parapijose. Daugiau vienuoliai meldžiasi, dažniau meldžiasi.
Ir taip pat tie vienuoliai, kurie savo dvasiniam gyvenimui yra atsidavę save, ištyrė ir pasiekė, taip sakant, kažkokių tai dvasinių gyvenimo aukštumų, jie tampa kitiems žmonėms dvasios tėvais, jie moko dvasingumo tos žmonės. Gal tokių žmonių Lietuvoje nėra daug, bet į užsienyje ir neortodoksai netgi labai dažnai važinėja į piligrimystės, į vienuolynus, kad susitiktų su tais dvasios tėvais, kad jie mokytų jas dvasingumo. Bet ir čia, kadangi, kaip sakiau, yra vis tiek intensyvesnis maldos gyvenimas negu parapijoje, taip pat labai dažnai važiuoja piligrimai pasisemti to dvasingumo. Ir šiandien Šventosios Dvasios cerkvė bei vienuolynas yra svarbus piligrimystės centras, nes Lietuvoje veikiantis stačiatikių vienuolynas yra tik vienas. Vienuolyne sukaupta turtinga biblioteka, skaitomos paskaitos. Iš išlikusių meno vertybių paminėtini Glaubico sukurtas ikonostasas, trijų stačiatikių kankinių relikvijorius. Tačiau kai kas ir neišliko. Tai yra švenčiausios mergelės Marijos ikona, vadinama Odigitrija, tiksliau jos kopija. Yra pasakojama, kad Lietuvos didžiojo kunigaikščio Aleksandro žmona Elena, tekėdama už Aleksandro, gavo kreičio tokią ikoną, kuri buvusi nutapyta paties evangelisto Luko. Na ir ji buvo manoma, kad yra labai stebuklinga, turinti daug stebuklingų galių. Ir kada vyko karas su Maskva, ji buvo paslėpta ir už ją buvo siūloma paleisti labai daug belaisvių, kad tik tai ji būtų atiduota. Ne, bet ji buvo išsaugota ir ilgą laiką buvo švenčiausios trejybės bažnyčioje, kuri atiteko unitams, vėliau buvo perkelta į šią šventovę. Prieš pirmąjį pasaulinį karą šita ikona buvo išvežta į Maskvą. Ir tolimesnis jos likimas nežinomas. Baltijos šalis yra vienintelės Europos Sąjungoje priklausomos nuo Maskvos patriarchato, bet kol kas Lietuvoje nekilo problemų dėl Maskvos patriarchato skiriamų bažnyčios valdovų. Politika nedaro įtakos religiniai tradicijai ir vienuolyno durys išlieka atviros. Ortodoksų bažnyčia Lietuvoje, aišku, išgyvena tokius, sakyčiau, vienus geriausių laikų savo istorijoje, nes sovietmečių bažnyčia buvo persekėjama ir turėjo daugybę pribojimų mūsų veikla. O pasibaigus sovietmečiui atsirado geri santykiai su valdžia, kuri nebebuvo ateistinė, kurioje buvo nemažai krikščionių tikėjimą išpažįstančių žmonių. Ir dėl to buvo gražintos ar ne ir šventovės, kurios buvo paverstos paveikslų galerijom, kitais objektais. Ir dabar turi tikintieji galimybę ten melstis. Ir, taip sakant, nieks nevaržo jų laisvės ir gali išpažinti tą tikėjimą. Ir, aišku, dar galim turėti omeny ir tai, kad Lietuvoje daugelis ortodoksų yra arba rusų, arba baltarusų, arba ukrainiečių tautybės. Ir tose tautose sovietmečių taip pat labai stipri buvo ateizmo propaganda. O dabar pasibaigus tam laikui ateizmo propagandas, jau aš ir minėjau pasakodamas savo asmeninį istoriją, kad prasidėjo tam tikras atgimimas bažnyčios. Ir galima sakyti, kad iki šiol jis nors ir jau patruputį gal blėsta, bet tęsiasi, kad tos tautos iš naujo atranda savo krikščionišką paveldą, iš naujo atranda savo krikščionišką palikimą. Piligrimams ir pasauliečiams tikrai šita vieta yra įdomi ir aš manau, kad ne, beveik visos turistų grupės, jeigu labai jau neskuba, tai užeina ir iš šią bažnyčią ir pamato tą tradicinio vilnietiško baroko formų ikonostasą, šitą erdvę ir aišku, tikindiesiams brangius simbolis. Tenka susitikti ir bendrauti ir kartais mes įrengiame ekskursijas po vienuolynus ir tada jau prašome pačių vienuolių, tėvų, kad papasakotų apie gyvenimą vienuolyną ir labai miela ir gera, kad visada esame laukiami, priimami ir visada galime sužinoti apie jų gyvenimą, apie jų viltis, džiaugsmus. И мое воздыхание прими, спаси мой, и спаси имя. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Рабски не притекаю по крову Твоему пренепорочная. Избави меня, Богородительницы, слияния страсти. Яко без страсти я вино нагорошчая.